Ho, ho, ho. Su šventinėmis nuotaikomis pas jūs sugrįžta laida Kas naujo Europai ir su jumis Laura Dragūnaitė. Nauji metai, nauja laida, tai kas gero Europą. Nepamirškite paspausti ant šios laidos patiktuką bei prenumeruoti Europos komisijos kanalą. Šiandien laidoje aptarsime Ninisto raportą arba Europos pasirengimą krizėms, naujos Europos komisijos kadencijos pirmosius darbus, Europos savanorystės programą, Europos solidarumo korpusą, Lenkijos pirmininkavimą Europos Sąjungos tarybai. Kaipgi nauji metai be naujų tikslų? Tikrai kažkokį tikslą savo esate išsikėlę. Va puikus pavyzdys, buvęs Suomijos prezidentas Sauli Niinisto išsikėlė tikslą, ateinančiais metais Europos Sąjunga turi būti dar labiau pasiruošusi. Kaip sakoma, tikėkis geriausio, bet ruoškis blogiausiam. Ką turiu omeny? Buvęs Suomijos prezidentas Sauli Niinisto parengė ataskaitą, kuri turėtų padėti pagerinti Europos pasiruošimą krizinėms situacijoms. Kyla klausimas, o kodėl Suomiai? Nes jie laikomi krizinių situacijų profais. Jei laikytų kokį egzaminą šioje srityje, tai gautų patį aukščiausią įvertinimą. O kas tos krizinės situacijos? Tai aišku pasiruošimas karui, bet ne tik. Ir potviniams, galimoms naujoms pandemijoms ar kibernetiniams išpuoliams. Tai kaipgi reikės ruoštis? Kad skaityti nereikėtų mums, paklauskim ją perskaičiusio Mariaus. Kas ten gero? Išties, Laura, Europa pasidarė reviziją, kaipgi esame pasiruošę krizėms. Atsakymas – turim nemažai nepadarytų namų darbų. Todėl pirmasis Sauli Niinisto pasiūlymas Europai – padaryti streso testą. Toks testas susidarytų iš pačių blogiausių įmanomų scenarijų. Šio testo tikslas – įsivertinti, kas galėtų nutikti ir kaip mes galėtume veikti tokiomis sąlygomis. Pavyzdžiui, kaip susikoordinuotume tarp skirtingų ES šalių, o gal visi lakstytume kaip galvas pametę kas savo. Antras siūlymas – jau dabar pasirūpinti, kad ES gyventojai asmeniškai būtų pasiruošę dienai X. Tai reiškia, kad kiekvienas turėtume atsargų ir būtiniausių daiktų tiek, kad galėtume pasirūpinti savimi 72 valandas. Noriu pasidžiaugti, kad lietuviai yra pakankamai pasiruošę. Kas antras žmogus turi maisto atsargų ar medikamentų net 7 dienoms. O štai mūsų kaimynai Lenkai turi kur pasistengti, nes tik kas 5 turi tiek atsargų, kad galėtų išgyventi savaitę. Na ir trečias siūlymas – investuoti į prevenciją bei gynybą. Šiuo metu vien ES šalis, kurios yra NATO narės, gynybai skiria daugiau nei 400 milijardų eurų. Tai tikrai dideli pinigai. Bet svarbu ne tik kiek skiriame, bet ar protingai ir efektyviai naudojame. Todėl reikia vidinius pajėgumus gerai sukoordinuoti ir žinoti, kas ką turi daryti. Ir čia reikia daugiau Europos komisijos veiksmų. Jei įdomu susipažinti su Sauli Niinisto raportu, rasite jį čia. Kai būsime dar labiau pasiruošę, galėsime ramiai sau pirtintis suomiškoje pirtyje. Nauja kadencija, nauji veidai, nauji darbai. O tų darbų bus iš tiesų daug. Tad gerbiamieji, pasiraitojam rankovės. Naujoji Europos komisija pristatė savo prioritetus per ateinančius 5 metus. Numeris 1 – gynyba ir saugumas. Numeris 2 – konkurencingumas. Toliau – demokratijos bei socialinio teisingumo stiprinimas bei didesnis Europos vaidmuo pasaulyje. Pamenate legendinę grupės Mango dainą 100 dienų? Tai dabar pakalbėkim, kam Europos komisija skirs visą dėmesį per pirmąsias 100 dienų. 100 dienų iniciatyvas tai toks dalykas, kai užsibrėži kažkokius pirminius planus ir tikslus, kuriuos sieksi įgyvendinti. Kaip sakoma, gera pradžia – pusė darbo. Tokių 100 dienų iniciatyvų yra net 7. Mariau, ką turime apie jas žinoti? Dažnai pirmieji 100 dienų pasiūlymai ne tik parodo, nuo ko prasidės nauja politinė kadencija, bet ir leidžia numatyti, kokia kryptimi jie judės toliau. Tai geras indikatorius mums, ko tikėtis visus 5 metus. Turbūt visi jau yra girdėję apie Europos žaliąjį kursą. Tai buvo vienas iš ankstesnės kadencijos 100 dienų dalykų pristatytas vos kelios savaitės nuo Europos komisijos darbo pradžios. O jį kūrėme visus 5 metus ir dirbame toliau. Šios kadencijos 100 dienų iniciatyvų 7-tukas apima tokias sritis. Pirmiausia, aišku, gynybą ir saugumą. Antra, švarios pramonės kursą. Trečia, žemės ūkio ateities vizija. 4, sveikatos sistemos atsparumą kibernetinėms grėsmėms. 5, dirbtinio intelekto gamyklas. 6, pasirengimą ES plėtrai.
ir galiausiai dialogas su jaunimu, kad priimami sprendimai visą kadenciją atitiktų ateities kartos norus ir poreikius. Aptarkime detaliau 3 įdomiausius man asmeniškai. Vienas pirmųjų Europos komisijos darbų ir, manau, laukiamiausių Lietuvoje bus baltoji knyga dėl Europos gynybos ateities. Galime tikėtis konkrečių pasiūlymų, kur reikia daugiau Europos pinigų, kaip juos geriau panaudoti ir panašiai. Galiu garantuoti, kad ji pas mus bus aptarinėjama plačiai. Beje, gynybos baltąją knygą kurs mūsų eurokomisaras Andrius Kubilius. Kita didelė tema ir laukiamas pasiūlymas bus švarios pramonės kursas. Europa lyderiauja imantis aplinkai draugiškų sprendimų, bet turime padėti mūsų verslams nenukentėti dėl to, kad esame geri planetai ir sėkmingai dalyvauti konkurencijos lenktynėse pasaulyje. Apie tai ir bus šis dokumentas. Na ir trečias mano labai laukiamas dalykas - tai žemės ūkio ir maisto sektoriaus vizija. Praėjusių metų pabaigoje visoje Europoje ūkininkai garsiai sakė, kad jų padėtis nepavydėtina ir kyla grėsmės Europoje užtikrinti pakankamai gerų maisto produktų. Žemės ūkis yra labai svarbus dalykas ES. Tada ateis konkretūs pasiūlymai, kaip padėti mūsų maisto augintojams ir gamintojams. Ir kaip tinkamai atlyginti tiems, kurie stengiasi ne tik gaminti, bet ir gamindami mažiau alinti mūsų žemę. Na, tikrai darbingas šimtadienis nusimato, o sunkus darbas atneš ir saldžių vaisių. Tortą į studiją. Turime šventę su 8-uoju gimtadieniu Europos solidarumo korpuse. 2016 metais veiklą pradėjęs Europos solidarumo korpusas kviečia jaunus žmonės išbandyti save tarptautinėje savanorystėje ir taip kurti geresnį rytojų. Jaunimas! Per pastaruosius 3 metus šioje programoje jau dalyvavo net 66 000 jaunuolių. Jie sprendė įvairiausias socialinės problemas bei humanitarinius iššūkius. Jaunas, kol širdį jaunas. Taip, gal turiu kokių šansų prisijungti? Tikrai turi. Sakoma, nemandagu amžiaus klausti, bet jei atitinki 18-35 metų ribą, sveikinu, jau gali registruotis. Kaip tik Europos komisija paskelbė naują kvietimą dalyvauti Europos solidarumo korpuso veiklose. Šiai programai skirta 166 milijonai eurų. Tai yra gerokai didesnis biudžetas, jei lygintume su ankstesniais metais. Šie projektai yra unikali galimybė tiems, kuriems pagalbos labiausiai reikia. Taip pat puikia proga įgyti naujų įgūdžių, šiek tiek pagyventi užsienyje, galbūt išmokti kitą kalbą, na ir žinoma, sukaupti daug nepamirštamų atsiminimų. Projektai vykdomi tokiuose srityse kaip aplinkos apsauga, sveikata, įtrauktis, skaitmeninės technologijos, kultūra ar sportas. Pavyzdžiui, dabar lankausi Lietuvos maltiečių būstinėje, bet juos galite rasti ne tik Lietuvoje. Kiekvienas gali rasti savo tinkamą sritį ir daryti gerus darbus. Sudominau? Plačiau skaitykite čia ir registruokitės. Gal tapti pilietišku ir aktyviu Europos jaunimu bus kieno nors kitų metų tikslas? Uvaga, uvaga! Lenkija stos prie Europos vairo. Ir ne šiaip vairo, o ES tarybos vairo. Trumpas kvizas. Ar žinai, kodėl Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda skrenda į Briuselį? O tai gal belgiškų bulvyčių pavalgyt, nes skanės jos labai. Geras spėjimas, galbūt ir paragauja laisvų metu. O darbo reikalais? Tai man atrodo, kad į Europos tarybą. Ne visai, Laura. Prezidentas vyksta į Europos vadovų tarybą. O tai čia ne tas pats, pasimečiau kiek. Va ir papuoliai, Laura, bet nesijaudink, šitas institucijas maišo tikrai ne vienas. Leis padėsiu šiek tiek atsipainioti. Šalių lyderiai, premjerai ir prezidentai skrenda į Europos vadovų tarybą. Ten jie nusprendžia, kokia europinė kryptimi gyvensime toliau. Bet yra dar ir Europos taryba ir ES taryba. Tai yra visiškai skirtingos institucijos, kai kurios įsikūrė net skirtingose miestuose ir sprendžia visiškai skirtingus klausimus ir problemas. Europos taryba, Laura, net nėra ES institucija. Jie atstovauja 46 Europos valstybės. Jos darbas – ginti žmogaus teises ir demokratinės vertybės. O štai ES taryba atstovauja ES valstybės. Joje, skirtingai nei Europos vadovų taryboje, dirba bendrijos šalių ministrai. Ten koordinuojama ES politika ir priimami teisės aktai kartu su Europos parlamentu. Gerai, skirtumus išsiaiškinam. Grįžkim prie Lenkijos naujienų.
Po 14 metų pertraukos Lenkija perims pirmininkavimą ES tarybai. Jau dabar gal nebemaišysi, Marius gana aiškiai paaiškino skirtumus. Lenkijai pusę metų suteikta unikali platforma formuoti ES darbotvarkę ir plėtros kryptį. Kaiminėliai, bus jums veiklos? Čia jums nebedronka eilėje stovėti per juodąjį penktadienį. Pirmininkavimas tai išties unikali proga šaliai pusę metų būti visos ES centre. Galima sakyti, kad į pirmininkaujančią šalį laikinai persikėlė visos ES sostinė. Lenkijai tai bus antras pirmininkavimas, numatyta net 300 įvairiausių susitikimų. Lenkijos šio pirmininkavimo šūkis – saugumo Europą. Tad akivaizdu, kad pagrindinis pusmečio tikslas – užtikrinti Europos piliečių saugumą. Tad laukia diskusijos, kaip padidinti Europos pajėgumus, bet taip pat sustiprinti ES sienų apsaugą. Ne tik fizinių, bet ir virtualių. Mat planuose kovos su dezinformacija didinimas. Tarp kitų prioritetų – biurokratinės naštos verslams mažinimas, visiškas energijos importo iš Rusijos atsisakymas, žemės ūkis ir sveikata. Nelengvi darbai laukia. Tad povodzenia. 2025 metais sveikiname kaimynus Lenkus, o mes sveikinimų sulauksim 2027. Lietuva, būk pasiruošus. Ačiū, kad žiūrėjot laidą Kas naujo Europai. Nauji metai, nauji iššūkiai tiek europiečiams, tiek Europai. Judėkim pirmin kartu su Europa.